Потопотай. Пращет пародис Штей. Oh, no. Oh, yeah. Виталя, ту гли? Галю. Да ту придек. Visi nori būti turtingai žmonėmis. Pinigų pas mus kaip dykumoj. Baisi situacija šitoj šaly. Nieks nenori likti Lietuvoj. Tu gali bandyti pavogti metalo arba atimt telefoną už kampo, bet galų gale už grotų papulsi. O aš turiu sukūręs verslo planą, kad normaliai uždirbsiu ir legaliai. Pradėsiu verslą aš nuo nulio depozito. Aš pridosiu savo depozito, butelį pakelsiu nuo aikštės granito. Greitai atsidursiu tarp elito depozito. Būsiu baronas depozito, ištruksiu iš vargo labirinto. Nepajusiu euro deficito. Suka valdys politikai, nebeliks jaunimo. Emigruoti planuoja, angliškai tik dainuoja. Nebus man už ką nupirkti cepelino, kol liaudis tyliloja. Jie toliau štampuoja savo palankius įstatymus, tačiau pala berniuk, nepaeis tavo triukas. Turbūt galvoji, kad gyvenimas aplink tavęs sukas. Tu juk nebukas, suksis kaip spineriukas, kad vėliau pamatytų anukas, kaip jo senelis į žmonės prasimušė. Už bonkės įgyjo mašiną sau. Kaipgi pusė dabar žmonės gert nustos, negalėsi daug pririnkti tavo. Pakito, pakito, nuotaika pakito, kaip akmenukas nuo kalno nusirito. Nėra apetito po tokio vizito, baisi realybė kaip saulė nušvito. Nukryto, nukryto kaip meteorito, skeveldra į žemę radikulito. Pajaučiu skausmą, likimas kredito. Nereikia man kvito, geriau buvo prilyto. O ne prie ruso? Ne, prilyto. Depozito. Aš pridosiu savo depozito, butelį pakelsiu nuo aikštės granito. Greitai atsidursiu tarp elito. Gersiu ne vandenį, o mojito. Ištruksiu iš vargo labirinto. Nepajusiu euro deficito. Sukavatys politikai, nebeliks jaunimo. Emigruoti planuoja, angliškai tik dainuoja. Nebus man už ką nupirkti cepelino, kol liaudis tyliloja. Jie toliau štampuoja. Ačiū, kad palaukėte iki galo. Aš iš vienos apartamento pareigūnas pusė. Tai man reikia sužinoti, kas jūs ir ką darot čia. Suka, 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 laikys politikai, nebeliks jau. Emigruoti planuoja. Tu pradėjai. Matė visi. Laikys politikai, nebeliks jau. 10 valandą siomkių. Planuoja. Vitalia, pirat. Ну кайна, подари. Vitalia, ты гли? Пошли в Анатик. Не боюсь евро дефицита. Сука, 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 сука. Они при русском? Нет, при литом. Поцеловались бы. Удайте в бок! Нормально, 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 все, валим, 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 окей. Я боюсь евро дефицита. Я все плювал, мне надо ситуация. Ну давай, раз, два, три. Три. Вот.
Чё в чёрном ящике? Да пошли-то! Work, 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 I can see you, I can work. Don't go, don't go, visit off. На ману территории, я гука. Окей, окей. Всё нормально. Вовник в подъезде на трассе виси на работе. Иди давай! Ну сбивай, ёпта! Виси! Стоять! Стоять, блядь! Сбивал комплекс! Ну так я, да, як тут билеты? Почекай! Кира? Тумайте снение, Эрвинг.